Simono Dacho eilėraštis apie Klaipėdą, parašytas 1655 metais. Simonas Dachas Memelyje gyveno tik iki 14 metų, nes mirus motinai berniukas buvo išsiųstas gyventi pas motinos seserį į Karaliaučių. Į gimtinę Simonas Dachas grįžo tik vieną kartą, 1620 metais. Klausydami šio Simono Dacho eilėraščio, pakeliaukime tomis Klaipėdos vietomis, kurias prisimena mini poetas. Norėčiau darsyk pabučiuot pakrantę, mielą dangės, darsyk pasveikinti plačių mostų tėvų padangę. Keliaut gimtinėm žinoma ne vienas išsirengčiau, kartu su mylima žmona sūnelis mano žengtų. Ir kai paklaustų jie mane, ką laikas paskandino, gimiau štai šitame name, parodyčiau, tai žino. Aurė į pilį bėgdavau šituo taku, ne kartą. Ir tėvą pamaldaus buvau sutinkamas prie vartų. Poetas prisimena savo namą, stovėjusi netoli Memelio pilies, iš kurio taku bėgdavo į pilį pas tėvą, tarnavusi pilyje teismo vertėjų iš kuršių lietuvių kalbų į vokiečių. Pavedęs pylimų aukščiau, jis būdavo prabyla. Pažvelk, lyg mūras, juk anksčiau virš jūros kopos kilo. Kur sodų džiugino kadais, vešlumas, žalios varsos, supylė pylimus vaidais, verslaujas nuolat Marsas. O ten, kur kunigo namai ir mokykla stovėjo, nykioj dykynėje seniai gyvena tik tai vėjas. Poetas pasakoja apie savo miestą, kuris prasidėjo nuo pilies, augo, puošėsi sodais, tačiau dėl karų miestas tapo tvirtove. Buvo juosiamas pylimais, grioviais ir įtvirtinimais. Statant pylimus ir buvo sunaikinti sodai, nugriauti pastatai minimi eilėraštyje. Linksmybių buvo kiek mieste man, mano bendraamžiams, gimdyvė mano guli ten, užmigęs tėvas amžiams. Man rūpi jau kiti džiaugsmai, kurių jisai atseikęs, gyvenk laimingai ir linksmai, o Memelė liks sveikas. O jei pasieks jūsų ausis, iškeliavau tėvynėn, tegu tik tai atodusis, paleidė šitą žinią. Gana, kad maniškius skaitys, rimus, jie aiškiai dėsto, kad Memelis vadinosi gimtasis mano miestas. Vis dėlto, Memelis poeto vaikystės džiaugsmo vieta, lydima malonių ir jaudinančių prisiminimų, su kuria, sirgdamas ir jau nebeturėdamas vilties čia apsilankyti, poetas atsisveikina linkėdamas brangiajam tėvų miestui laimingai sau toliau gyvuoti.